nejaugi nekyla diskusijos, kad vis dėlto mes turėtumėm pradėti kalbėti, kas yra ūkininkas, kas yra smulkus verslininkas ir koks yra verslininkas tam pačiam ūkį. Na dabar įsivaizduokit taip, atėjo šita valdančioji dauguma, dar socdemo 8 tada palaikė ir nukirto švelniakailių gyvūnėlių auginimą. Tai dabar klausimas yra, ar tai yra žemės ūkis, ar tai yra verslas. Tai šiandien mes praktiškai sunaikiname 10% pasaulio rinkos turinčių verslininkų dalį. Mes šiandien sukam galvą, kaip jiems reikėtų kompensuoti ir ką daryti. Tai dabar yra klausimas, tai kas čia yra? Ar čia yra verslas, ar čia yra ūkis? Taip. Dabar agrokoncernas. Ar mes turim verslininką, ar turim oligarchą, ar turim ūkininką? Nu, tai aš dėl ko noriu, kad mes įsivelkime į diskusijas. Tiesme, čia tas klausimėlių vakaras prie nabašnikų, viskas yra tvarkoj. Tai bet aš noriu tokius egzistenciniai klausimai, nes ateis laikas, 28 metais, kad apie tai kalbėsim. Tai aš tokią repliką, ką mes įsivaizduojam iš tą turintį ūkininką. Ar tai yra pirminė? Mažeika, prašom. Jo. Tai aš galiu tik pratęsti klausimą ir galbūt Bronis atsakys, jisai pasiruošęs, bet turbūt diskusija apie ES išmokų lubas tokiems dideliems koncernams, manau, ir turi būti. Tai turbūt ant vienos rankos pirštų galima suskaičiuoti tuos, kurie tikrai daro plėtrą, kai kiti traukiasi, parduoda ten nuo 15 iki dabar kelių šimtų karvių, o kai kas daro plėtrą, statosi tūkstantinius ūkius. Taip, tai yra verslas, nes tai yra masto ekonomika ir tai turbūt reikėtų atskirti. O visi kiti, tos pačios ir bendrovė, kur ten dirba keliasdešimt žmonių, taip, jie yra žemės ūkis, nes jie turbūt tam kaime kartais yra vieninteliai darbdaviai. Ačiū. Remigijus Lapinskas, taip norėjau? Taip, aš norėjau sureaguoti tą švelniakailių žvėrelių temą ir paaiškinti logiką, kodėl žalieji buvo prieš švelniakailių žvėrelių auginimą iš principo. Žiūrėkit, švelniakailiai žvėreliai nėra valgomi. Tai nėra susiję su maistu, apie tai, ką mes šnekam. Tai yra prabangos dalykas. Vienas, ne? Todėl šitas žvėrelių auginimas ir, vadinkim, jų kankinimas dėl prabangos yra nereikalingas. Dabar antras klausimas, kurį iškėlė Remigijus Žemaitaitis. Antras klausimas apie kompensaciją. Tai kompensacija visada turi būti teisinga ir sąžininga. Supratom, kompensacija yra antras klausimas. Kompensacija, jeigu neteisinga, nekompensacija. Toliau Mindaugas Maciulevičius, Bronis Valius Ąžuolas, Kęstutis Mažeika ir Remigijus Žemaitaitis. Tai dėl švelniakailio žvėrelių, žiūrėkit, uždraudėm juos, jau dabar vėlgi jūsų jaunimas inicijuoja, kad reikia ir veršelius uždrausti. Ir toje gyvulininkystėje uždrausim, valgysim riešutus, valgysim iš kur ištraukit šitas nesąmonės? Ir matom kas kartą kylančias iniciatyvas, kurios ateina iš vakarų Europos. Tai pats pameluoja, pats komentuoja, labai gražu. Turim baigti vieną dieną su tokiom demagogijom ir bendrai, kai buvo priimtas šitas įstatymas, tai buvo labai negraži patirtis, kada viena iš asociacijos darbuotojų buvo įdarbinta pirmininkės aplinkos apsaugos komiteto darbuotoja ir jos tekstu, asociacijos tekstu buvo stumiamas buldozeriu tas klausimas. Tai jeigu mes eisim taip ir toliau, tai mes visą žemės ūkį sužlugdysim vien tik dėl kelių merginų kažkokios tai vizijos. Laikas, Mindaugai, taip. Taip. Iš tikrųjų labai svarbu žemės ūkioje galimybė pasiskolinti ir prieiga prie kapitalo. Ką mes dabar turim? Bankai labai pradėjo riboti skolinimą žemės ūkiui, dusina, parlamentinė kontrolė atlikom trečiadienį. Garantijų fondas, kur buvo žemės ūkio po reformos sujungtas į Iltę, skolinimas 24 metais sumažėjo 5 kartus, nuo 120 milijonų iki 25. Atsakymas vadovų, kodėl žemės ūkio ministerija kūrė tokias taisyklės, kur dusina skolinimą. Tai toj vietoj tiek smulkus ūkininkas, tiek stambus jam prieiga prie kapitalo reikalinga. O čia politiko valioje tą kapitalo prieinamumą išspręsti. Ačiū. Taip ir paskutinės replikos, kas tai norėjo taip. Tai aš tik replikuoju, kad visgi skolintis uždrausta ne tik, kaip sakant, uždrausta, sudėtinga ne tik žemės ūkiui, bet ir visam verslui, tai čia kas turi tikrai pritars, bet apie kailinius žvėrelius noriu pasakyti, jūs tą žiedinę ekonomiką nutraukė toj grandiniai, kai paukštienos, žuvies perdirbimo cechai būdavo atiduoda tuos subproduktus kailiniam žvėreliam fermam, kurie užsuka, atpigina mums vištieną, paukštieną, žuvį ir kitą produkciją, jie sukuria dar papildomą pridėtinę vertę ir taip atpiginda mums produkciją. O dabar turim, kaip sakant, viskas brangiau ir dar nupjauta šaka. Gerai, ačiū. Aš tai, gerbiamas Remigijau, norėjau paklausti, jūsų batai odiniai ir popieriniai?
Odiniai. Jūsų šaunamo ginklo dirželis odinis? Odinis. Mašiną į medžioklę jūs odinę perkate ar dermantininę perkate? Odinę. Tai gerbimieji, ciklas yra vienas. Mes esame šitoj daly. Ir šiandieną, jeigu vieną grandį kažkur nuneri arba ją uždarai, iš kažkur turi pirkti. Tai aš jau atsakysiu, gerbiamas bičiuli mano senas. Kaliningrade Putinas patvirtino programą prieš 4 metus ir ten skyrė 40 milijonų valstybinių dotacijų švelniakailių gyvūnėlių fermoms statyti, vien todėl sužinojo, kad Lietuvoje jūs uždrausi šitą dalyką. Jūs svetimuose šalyse skatinate ekonomiką, bet negalvojate apie savo. Vieną kartą galvojate, ką mes darome. Viktoras Pranckietis. Galiu atsakyti? Jūs jau išnaudojat savo replikos teises. Žiūrėkit, reiškia... Dabar Viktoro Pranckiečio žodis, aš labai atsiprašau. Nu, tai bet negalima šitaip užpuolai ir paskui... Gerbiamas Remigijau, jūs ne Viktoras Pranckietis, tai ir patylėkit. O Viktoras Pranckietis pasakys paprastą dalyką. Gerbiami konservatoriai, įsirašėte į savo programą, įgyvendinsime prisiimtus įsipareigojimus dėl kailinių žvėrelių fermų uždarimo. Nu, prabočykit, tikrai mes su jumis nebalsuosime, taip, o manau, kad sukursime koaliciją ateityje tokią, kuri pabalsuos, kad tas įstatymo įsigaliojimas būtų nukeltas 150 metų. Iš kur tie 200 milijonų klausimas? Starkevičius. Atgal atsakau savo kolegai Pranckiečiui. Deja, pas mus partijoje yra taip, kad yra dalykų, dėl ko sutarta ir nesutarta. Tai pasižiūrėkit, kaip balsavom, tai čia yra tas vienas aš, kuris nesutarta, dar už nugaros sėdi ir konstitucinį teisę esu pasirašęs kreipimąsi. Ir dar, kai gerbiamas Krėpštas organizavo susitikimą, BBC televizija buvo atvažiavus, nežinau, prieš daug metų, aš tada aiškiai paaiškinau, kur yra tvarumas, kiek kainuoja plasmasiniam kailiniam iš naftos pagaminti ir kur jie po to važiuoja ir kiek šitiem kailiniam, kur moterys iš tikrųjų juos persiuva, puoselėja ir mes visi batus odinius nešiojam, taip einam į vyžas į šitos. Ar to jūs norit? Taip, prašom, ponas Lapinskas, jūsų paskutinis žodis šio klausimu. Ačiū, kad paskutinis. Taip. Tai gerbiamam Remigijui noriu pasakyti taip, kad nereikia, tarkim, užsiminėti demagogiją ir vartytis iš klausimo visaip kaip, siekiant įrodyti tiesą. Tai paprastas dalykas. O sprendimus dėl kailinių žvėrelių priėmė Seimas. Seime ne vieno žaliojo nebuvo. Vat atsakymas. Ačiū. Save galit kaltinti, ne mus. Dėkui. Tai ačiū už atsakymus į šį klausimą, už replikavimą, kaip rodo reakcija, tai klausimai iš ties visi yra, rodos jau seni, bet vis tiek aktualūs ir dar gyvi, ir gyvai kabina.